šiandien žiniuose. Skvernelio žadėta 13-oji pensija senjorams nesišviečia, ji neįtraukta į biudžeto projektą. Koronavirusas jau įsisuko ir į Pabradės užsieniečių registracijos centrą. Kauno valdžia giriasi tvarkanti ažolyną. Lietuva ketina siųsti daugiau karių į mokymo misiją Irake. Aukščiausiasis teismas dar labiau sumažino Gineikaitei skirtą baudą ir visiems šio skandalo dalyviams leido dirbti vadovaujantį darbą. Vyriausybė pritarė deficitiniam kitų metų biudžeto projektui. Minimali mėnesio alga ant popieriaus kitą metą turėtų augti 35 eurais, nuo 607 iki 642 eurų, o vaiko pinigai 10 eurų, nuo 60 iki 70 eurų, nuo 100 iki 110 eurų turėtų didėti ir vaiko pinigai neįgaliems, gausių ir nepasiturinčių šeimų vaikams. Taip pat numatomas ir vidutinio darbo užmokesčio augimas iki 3,3%, ir turėsime deficitinį biudžetą 5%. Minimalios algos padidinimas palies apie 130 tūkstančių darbuotojų. Vidutinė senatvės pensija kitą metą turėtų augti maždaug 7%, nuo 377 iki 404 eurų, o su būtinuoju stažu nuo 399 iki 429 eurų. 13-oji pensija biudžeto projekte nenumatyta, bet premjeras tikina, kad šios idėjos dar neatsisako. Nėra įstatymo. Jeigu nėra įstatymo, vyriausybė negali teikti biudžeto įstatyme išlaidų, kurios nėra įtvirtintos mūsų šalies įstatymuose. Tai kada tik tai Seimas kreipsis pirmiausia tai į Lietuvos Respublikos vyriausybę dėl pateikto įstatymo išvados, vyriausybė svarstys tą išvadą ir pateiks savo siūlymus Seimui. O Seimui priėmus įstatymą, bet kokiu atveju nepriklausomai nuo vyriausybės išvados, jeigu bus įstatymas toks priimtas, tai bus ieškoma vyriausybėje ir teikiama Seimui atitinkami pakeitimai, kaip finansuoti šitas išlaidas. Taip, kad kol kas tos 13 padinamos pensijos niekas netisakė yra, tiesiog tai nėra šios dienos į teisės aktus įteisintas dokumentas ir vyriausybė negali teikti išlaidų siekančių metų sodros biudžete. Tačiau tokia idėja įgyvendinti vargu arealu, nes įstatymo dėl 13-osios pensijos pataisas inicijavo Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos Krikščioniškų šeimų sąjungos frakcija. Ši partija daugiamandatėje apygardoje neperžengė 5% ribos ir į naująjį Seimą nepateko. Prieš Seimo rinkimų pirmąjį turą Skvernelis ir pats deklaravo ketinantis įvesti 13-ąją pensiją ir ieškantis tam konkrečių finansinių resursų. Tačiau dėl tokių kalbų į atlapus premjerui pirmiausia kibo jo paties kabineto narys, finansų ministras Vilius Šapoka pareiškęs, kad tokia gerovė, kaip papildomi ilgalaikiai finansiniai įsipareigojimai, prisiimami iš skolintų lėšų, labai greitai baigsis ir atsisuks kitu galu. Netvarių sprendimų 13-ąją pensiją pavadino ir prezidentas Gitanas Nausėda. COVID-19 nustatytas 8 Švenčionių rajone Pabradėje esančio užsieniečių registracijos centro gyventojams. Pirminiais duomenimis prieglobščio prašytojai užsikrėtė jau būdami Lietuvoje. Pasak Valstybės sienos apsaugos tarnybos atstovų, viskas prasidėjo nuo šeštadienio, kai prastai pasijutęs vienas prieglobščio prašytojas, jau senokai atvykęs iš Baltarusijos, buvo nuvežtas į Santaros klinikas ir jam buvo diagnozuotas koronavirusas. COVID-19 iškart nustatytas ir trims su juo artimai bendravusiems kitiems užsieniečiams. Pasak SAT, šiandien gauti dar 4 teigiami atsakymai. Visi užsikrėtusieji gyveno 3-ajame pastato aukšte. Patalpos dezinfekuojamos, gyventojai ir personalas testuojami, daromos pertvaros, į centrą nebeįleidžiami lankytojai, apribota prieglobščio prašytojų teisė išeiti už centro ribų. Iš viso užsieniečių registracijos centre šiuo metu gyvena 61 užsienietis. Kauno savivaldybė praneša, kad nuo šios savaitės ažolyne tęsia medžių senolių priežiūros darbus. Antrus metus vykstančios gamtotvarkos programos tikslas – beveik 500 medžių, iš kurių net 412 saugomi ažolai būklės gerinimas ir lankytojų saugumo užtikrinimas. Teigiama, kad iki šiol ažolyne buvo apgenėtos sauso šakos ir rimtasi prevencinių veiksmų dėl medžių išlūžimo, surišant, genint ir formuojant lajas. Taip pat atliekamas saugotinų medžių drevių atvėrimas, mūro, betono likučių ir kitų šiukšlių šalinimo darbai. Tikinama, kad atlikus visus numatytus darbus, čia bus sukurtos palankios sąlygos, retų ir nykstančių rūšių tokių kaip niurės palvis auksavabalis išlikimui.
Kitas numatomas darbų etapas, pasak miesto aplinkos skyriaus vedėjos Radetos Savickienės, ąžuolus užgožiančių jaunų medžių šalinimas. Pasak jos, nors iš pirmo žvilgsnio tai ir gali pasirodyti drastiškai, iš tiesų tai būtina siekiant užtikrinti senųjų ąžuolų ilgamžiškumą. Mat, pasak dendrologų, į senų ąžuolų lają sparčiai augančios jaunos drebulės, klevai, skroblai ir kiti medžiai pažeidžia senų ąžuolų šakas bei užgožia saulės šviesą. O tai lemia ąžuolų šakų džiūvimą ir lajos deformacijas. Beje, anksčiau skuboti Kauno valdžios bandymai negailestingai pjauti senus medžius sulaukė didžiulių gyventojų protestų ir net baigėsi tuo, kad medžių gynėjai buvo tampomi po teismus. Todėl ir dabar, bet kokie savivaldybės veiksmai, susiję su žaliųjų miesto plotų galimų naikinimu ir urbanizavimu prisidengiant miesto teritorijų tvarkymu, visuomeniai nekelia didelio pasitikėjimo. Atvirkščiai skatina ypač atidžiai tos veiksmus stebėti, o prireikus jiems ir toliau priešintis. Lietuva ketina didinti karių kontingentą NATO mokymo operacijoje Irake. Nutarimo projekto, kuriuo siūloma pakeisti karių dalyvavimo karinėse operacijose mandatą, Seimui pateikė prezidentas Gitanas Nausėda. Šiuo metu karinėje mokymo operacijoje Irake gali dalyvauti iki 11 karių ir civilių krašto apsaugos sistemos tarnautojų. Prezidentas siūlo šį skaičių didinti iki 50. Pasak prezidentūros, šis mandatas keičiamas atsižvelgiant į vadovavimą misijai Irake, perėmusios Danijos prašymą. Šį nutarimo projektą artimiausių metų Seime pristatys krašto apsaugos ministras Raimundas Karoblis. Teigiama, kad Irake mažėjant kovinių užduočių, kurias įgyvendino JAF vadovaujama koalicija, įgimtas ryštas, auga treniravimo, mokymo ir strateginių patarimų užduočių kiekis, padedant Irako vyriausybei sukurti savarankišką saugumo pajėgas. Pasak krašto ministerijos, Lietuvos kariai koviniuose veiksmuose Irake nedalyvaus. Prasisukusi per visas teismų instancijas, iš dalies subliuško dar viena skandalinga byla. Lietuvos aukščiausiasis teismas dar labiau sušvelnino dėl piktnaudžiavimo nuteistai buvusiai nacionalinės žemės tarnybos vadovei Daivai Gineikaitei skirtą bausmę. Galutiniu ir neskundžiamu sprendimu jai skirta 9415 eurų bauda. Per tris instancijas bauda sumažėjo daugiau kaip dvigubai. Pirmosios instancijos teismas jai buvo skyręs beveik 21 tūkstančio eurų baudą, apeliacinėme teisme ji buvo sumažinta iki 13 tūkstančių. Aukščiausiasis teismas taip pat panaikino buvusiai NGT vadovei skirtą baudžiamąją priemonę, draudimą trejus metus būti paskirta ar išrinkta į vadovaujančias pareigas. Kitiems byloje nuteistiems asmenims, buvusiam tuometinės Kauno klinikinės ligoninės direktoriui Gediminui Abeciūnui, buvusiam jo pavaduotojui Kastyčiui Grigoniui ir šios ligoninės gydytojui Artūrui Šulniui, anksčiau skirtos bausmės taip pat sumažintos, o šios ligoninės slaugytoja Skersienė nuo baudžiamosios atsakomybės iš vis atleista. Gineikaitė ir tuometiniai ligoninės vadovai bei jos medikai teisiamųjų sole atsidūrė po to, kai 2015 metais po avarijos buvo suklastotas Gineikaitės kraujo mėginys, kad nebūtų nustatytas girtumas. Ligoninėje buvo paimti du jos kraujo mėginiai antrasis kitą dieną, o slaugytoja juos sukeitė. Šulnius teisme prisipažino paprašę seselės paimti antrą kraujo mėginį. O seselė sakė pati nusprendusi juos sukeisti. Kiti kaltinamieji šių žmonių vadovai savo kaltės nepripažino. Ieškomi dviračių vagys. Kauno miesto Dainavos policijos komisariato pareigūnai atlieka tyrimą dėl dviračio vagystės. Spina prirakintas dviratis iš daugiabučio namo laiptinės pramonės prospekte buvo nugvelbtas rugsėjo 4-ąją maždaug 15 minučių po vidurnakčio. Vaizdo stebėjimo kamerų buvo užfiksuoti vyrai galintys turėti tyrimui reikšmingos informacijos, gyventojus atpažįstančius šiuos asmenis, žinančius jų buvimo vietą ar galinčius suteikti bet kokios reikšmingos informacijos, policija prašo kreiptis telefonu 8700-64840 arba rašyti elektroniniu paštu victoria.varpulienė@policija.lt. Spalio 15-osios naktį daug kur lietus, šiaurės vakarinėje pusėje vėjas, šiaurės rytų 7-12, kai kur gūsiai 15 metrų per sekundę. Pietrytinėje šalies dalyje vėjas pietinių krypčių 3-8 metrai per sekundę. Oro temperatūra naktį 3-8 laipsniai šilumos. Rytoj dieną vakariniuose ir šiauriniuose rajonuose nedidelis lietus, vėjas šiaurinių krypčių 8-13 metrų per sekundę. Oro temperatūra nuo 8 iki 13 laipsnių šilumos.